Kas tai šiandien daros? Nežinau, bet man pakėlė nuotaiką. Vaikai, Carmen mokytojų kambarį, tuoj baigs taisyti darbus. Na ir kas? Dar klausi? Koks tu silpnaprotis? Pamiršai, kad man reikia išsiaiškinti, kas mano nematomas draugas? Prisimenu, bet maniau, kad vaikų paprašysi, kai mokytoja darbus išdalins. Tai jau tikrai, negi nesupranti. Nesupranti? Eisim ir pavoksim. Kai surašys pažymis. Ne, nesiruošiu padėti. Žinai, kas bus, jei kas nors sužinos? Lola, Dantė teisus. Čia ne žaidimas. Negalima vokti. Tu labiau iš mokytojos. Tu man irgi nepadėsim? Na gerai. Ar ne per daug pavojinga? Ne. Bianka, tu mano draugė. Negali dėl manęs pasiaukot? Sveikas. Ką čia veiki? Turiu tau pasiūlymą. Nori, kad vėl tavo vaikinu apsimeščiau? Ne, šį kartą ne. Man reikia, kad įsidarbintum vienoje įmonėje. Arex pramonė. Esi girdėjęs? Labai didelė įmonė. Ne už ką. Kodėl? Juk nežinai, ką reikia daryti. Manęs net su šautuvu nepriversi dirbti tarp keturių sienų. Atsisakai didelės sumelės. Jie sumokės aš irgi. Pagalvok. Leisk man dirbti savo darbą. Man puikiai sekas. Gerai. Tikrai puikiai sekas. Tu vis dar čia? Pagalvok, gražuolė. Tik keliom dienom, kol šitą išsiaiškinsi. Juk sakiau, kad nenoriu. Kaip man žodį sumokėti? Koks skirtumas, juk nesutikai? Žinok, atsisakei labai gero darbo. Kas tu? Vis dar galvoja apie tai, ką Marisa padarė? Taip, ji nieko nesakė. Visai kitaip elgės, apsisuko ir nuėjo, ji mane ignoruoja. Gerai, labai gerai, kad ignoruoja. Ne, noriu žinoti, kodėl ji taip daro. Ką aš jį padariau? Moterų niekad nesupras, jos visos beprotės, nekreip dėmesio. Aišku, tegul savo nesikalba, bus ramiau. Nieko čia gero. Noriu sužinoti, kodėl ji taip daro. Toks pat kaip ji. Sakai, kad negali jos pakęst, bet sekioji, nepalik ramybės, lakstai iš paskos vargšelį. Man tas pats, tegul savo sprandą nusisuka. Tik noriu sužinoti, kodėl neatsakė. Klausyk, draugių paklaus. Negaliu draugių klaus. Nenusiraminsiu, kol nesužinosiu. Aš pasiruošęs, kai norėsi, galim pradėti. Frankai? Frankai, kas tau? Dieve mano, mėšlungį sutraukė. Gali kvėput? Galiu, čia ne infarktas, tik mėšlungis. Gal daktarą iškviesti? Ne, vienas nuvažiuos į ligoninę. Vienas tikrai nenuvažiuosi, Frankai. Nuvežk mane būgerą. Negaliu, man labai svarbi treniruotė. Tada paimk iš mano krepšio telefoną ir paskambink mano dukrai. Į mane nuveš. Kaip man sužinoti jos numerį? Įvestas į atmintį, paspausk. Ar tikrai gali kvėpuoti? Galiu būk rami, tik paskubėk. Koks ta dukters vardas? Kažkoks keistas. Sonia. Tikriausiai. Ar žinai, kad Markas žaidžia regbio komandai? Laimė jau nebesargas man. Jis labai daug treniruojas. Vargšelis labai pavargsta. Ir mokykloje jam labai gerai sekas. Neužmiršta pasimokyti, bet tu turi labai daug draugų. Tikrai labai daug. Tikrai? Ką tu čia veiki? Labas. Paaiškink, kodėl Marisa taip elgės? Pirma, atiduok knygą, aš tau nieko nepadariau. Antra, nenumanau, apie ką kalbė. Nenumanai, apie ką kalbu? Tu irgi sėdėjai ant laiptų, kai jos paprašiau kompakto. Į mane nepažiūrėjo. Paaiškink, kodėl. Nepyk, bet negaliu. Palauk, ateik. Sveikas, aš to galiu paaiškinti. Ne tik tai, bet ir daug kitų dalykų. Man sakai. Tau. Gal tu kurčias? Ko nori? Kas tu daros? Ne mano bėda, kad nervinės, jog Marisa nekreipia tave dėmesio. Supratai? Palauk, manai, kad būdama tavo mergina negali su kitais kalbėtis? Čia dar ne viskas. Jei daugiau su tavim nesikalbės, nes aš paprašiau. Gal tu jam nusipirkai, kiek kainavo? Klausyk, Marisa daugiau su tavim nesikalbės, aišku. Nejuokink, tikėsi, kad taip dėl tavęs pasiaukos? Vėl kišiesi mano gyvenimą, ką čia veiki su mano mama? Atėjau jos aplankyti, Markai, ji labai vieniša. Nesuprantu, ką čia veiki. Jūs su Marku jau nebe pora. Aišku, ne.
Taip. Pasitrauk, mama. Pasitrauk. Dabar džiaugies? Matai, ką padarai? Kodėl mane atstumi? Ką mano mamai pasakei? Nieko, Markai, nieko, tikrai nieko. Kodėl mane atstumė, jei prašė ateit? Nežinau. Noriu pasikalbėti, ką jai pasakei? Ką čia veiki, gražuolė? Atėjau, nes persigalvojau dėl darbo. Einam, išeinam. Palauk, kas atsitiko? Einam, ponė. Lip, uždaryk duris. ¿Tenés algo para pagar vos? Turi kuo sumokėt? Turiu tik tiek. Tu turi? Iš kur? Bueno, el viaje termina acá, me pagan lo que marca el reloj y se baja. Kelionė baigta, sumokėkit, kiek rodo skaitiklis ir lipkit. Ei, snargliai, ateikit čia! Puikiai pavyko. Eik, Bianka, eik, suras darbus, o aš duris pasaugusiu. Bet gerai, žiūrėk, kur jie gali būti? Nežinau, tikriausiai prie Carmen daiktų. Eik, ieškok, Bianka. Būk gera. Geri? Sveika, ką čia veiki? Ėjau pro šalį ir sumaniau tave aplankyti. Seniai nesimatėm. Kaip laikais? Viskas gerai, Glorita? Gerai, bet dabar išeik. Turiu labai daug darbo. Bet to reikia sutvarkyti mokytojų kambario lentą. Ne, ką? Ne. Nenorėjau tau sakyti, bet mano bendraklasiai pešasi. Mauras ir Kristijanas. Tuoj pribaigs vienas kitą? Ko aš čia vietą? Būdinčia mokytojų pasakyti. Ne, nežinau, kur yra, būk gera. Jie susižeis, nueik. Visi darbai man, ar ne? Glorija turi visur spėti. Jeigu jie laukia, tikrai neįsiu. Nenoriu susirgti. Jūs norit, kad galą gaučiau. Taip, mergaitės tuoj. Prašyčiau šiek tiek tylos. Žinau, kad jūs labai susijaudinusios dėl visų tų kalbų. Dunofas nusprendė, kad man reikės dalinti savo šokių būreliu. Ne tavo. Su šita mokytoja. Aš būsiu atsakinga už choreografiją. O aš už fizinį pasirengimą. Jūs turit būti puikios formos. Tai svarbiausia. Nekalbėkim kvailyšių, geriau kipkim prie darbo. Peržiūrėsim sąrašą. Saulėlė, kur Luchi? Nesvarbu, mama, vėliau pasakysiu. Pradėk pagaliau. Ne, palaukit, dar galiu prisidėti? Ne. Kas tavęs klausia, tylėk? Mokytoja, paaiškinkit, kad negalima. Grupė jau sudaryta. Nesirūpink, mylyta mažutė. Mano žinoma, kad gali prisidėti. Aš taip nemanau. Mokinė Rivarola teisi. Kolučiai turėtų daugiau pasitreniruoti, kad galėtų šokti. Atsiprašau, bet Mija puikiai šoka. Jai nereikia treniruotis. Sonia, atsiprašau, bare palikai mobilų. Skambina ir skambina. Ačiū, mieloji, ačiū. Kokia tu šauni, miela mergaitė. Alio? Aš tavo tėvelio draugė. Karla? Kokia Karla? Sonia, tėveliui tavęs reikia. Klausyk, Kata, Karla, ar koks ten tavo vardas? Nebent po žemėm būtų mobilius pakasę, mieloji. Tikrai neįmanoma, nes savo tėvą palaidojau jau prieš 20 metų. Nejuokauk, Frankui reikia tavo pagalbos. Prašau, kad atvažiuotum, mes esam teniso kortuose. Sonia, kas atsitiko? Nieko, bet man reikia išeiti. Jūs pasilikit su... Koks jos vardas? Štai kaip šita ponia atsakingai dirba. Mergaitės, pradėkim treniruotis. Ne, ar galim pirmą nuspręs dėl Mijos Kolučių? Ne, palauksim mano mamos. Marija Jesus tokia pat mokytoja kaip ir tavo mama. Ne, mergaitės, kas balsuoja už tai, kad palauktume mano mamos?